20-vienerių Alisagras nužudė savo 45-erių motiną Leną Al-Qassem netoli pašto Rakoje, Sirijoje, pranešė liudininkai. Skelbiama, kad moteris bandė įtikinti sūnų kartu palikti miestą, sakydama, kad su Islamo valstybė, kovojantis JAV vadovaujamas karinis alijansas, sunaikins grupuotę. Apie tai Sakras pranešė islamistiniai grupuotėjai, o šiai sakė kovotojui ją nužudyti. Egzekucija stebėjo šimtai žmonių. Viešojo saugumo tarnyboje vyksta permainos, tačiau kol kas tarnyba neturi pakankamai technikos atremti kylančioms grėsmėms tiek Lietuvos viduje, tiek išorėje, sako tarnybos vadovas Ričardas Pocius. Pasak jo, šiemet planuojama patenkinti apie 25% lūkesčių atnaujinant techniką ir aprūpinant pareigūnus ginkluote. Nuo pernai Liepos vadovaujantis Pocius informavo, kad tarnyba jo vadovavimo metu paliko 12% pareigūnų, dalis jų atleisti dėl darbo drausmės pažeidimų. Paklaustas, ar tarnyboje liko dirbti jo anksčiau minėti galbūt nelojalus Lietuvai asmenis, Pocius sakė, jog informaciją vertina specialiosios tarnybos. Specialistai ragina nebijoti pranešti apie vaikų nepriežiūros ar smurto šeimoje atvejus, tam nereikia rinkti įrodymų, užtenka įtarimo. Maža to, vaikai nuo 14 patys gali teismą paduoti savo tėvus. Pastebima tendencija, pranešantis apie problemas siekia išlikti nežinomais, arba prašo jų neskelbti, kadangi nesijaučia saugus, bijo galimo konflikto, ar būti įtraukti į situacijos tyrimą. Dėja, kai reikia bausti tėvus priimti sprendimus dėl vaiko paėmimo iš šeimos, nėra ką pridėti prie kreipimosi. Anoniminių telefoninių skambučių neužtenka. Šeštadienį snyguria šaltis pagaliau bus gerokai mažesnis. Naktį ryte vyraus 10-7 laipsnių temperatūra. Dieną spustels 6-3 laipsnių šaltukas. Sekmadienį tamsiuoju paros metu bus apie 5-3 laipsnių šalčio. Dieną 1 laipsnis šalčio 0.